dainai mums reikės keturių akordų. Akordo C, akordo AM, akordo DM ir G. Šitą junginį aš vadinu tos kaip ratų, nes žiūrėkit, C leidžiasi žemiau AM, dar žemiau D ir kylame viršų G. Ne, ir mes palaikydami tradiciją lietuvišką pagrosime šitą dainą, nes jau daug metų įvairūs mokytojai vis pradeda nuo šitos dainos ir aš galvodavau kodėl, bet iš tikrųjų jį labai simetriška, nes vienas braukimas atitinka vienu iš žodžių, sėdėjo, svajoklis, topos, viršūnė, ne, už tai labai lengva ritmiškai groti. Ne, ir naudojami pagrindiniai keturi akordai labai dažnai sutinkami gitaroje, už tai pabandom. Ne, grosim kiekvieną akordą po keturis kartus, reiškia nykščių, viens, visais pirštais du, vėl nykščių, trys, keturi, ir taip kiekvieną akordą, reiškia, viens, du, trys, keturi, trečią pirštą žemyną, M, viens, du, trys, keturi, DM dar žemyną, viens, du, trys, keturi, ir kylu į viršų G, viens, du, trys, keturi. Ir dabar pradedam dainą. Vadysimės vajonės, topos viršūnį, pamatės vajonės, žyvantį daiktą, tai mano žvaigždė, svajonės nusprendė ir nusišypsojo jai. Tomas vajonį, mano mielas vajonės, tai ne tavo, tai ne tavo, tai ne tavo žvaigždė, tai tik skrėjantis taip sukam visą dainą. Aišku, jeigu norėsit greičiau, galit kiekvieną akordą ne po 1, 2, 3, 4, bet dvigubai greičiau aštuntiniam gausis 8 kartai. 1, 2, 3, 4, ne iš dviejų. Dėjos vajoklis, mūsų viršūnėj, pamatės vajoklis, žymantį daiktą. Va, tokiu ritmu grot. Paskui jūs taip pat naudosite iš ritmų bibliotekos įvairiausių. Taip, sėdėjus vajoklis, tovos viršūnė, galima vajoklis. Ne, prisimindami, kad kairė ranka, tai pas mus yra išraiška. Ir jūs išmokė įvairius ritmus, galėsite įtaikyti. Bet pradžiai pasimokėjai patį paprasčiausią, nes tai mūsų pradžia.